Sako, nu tai ką, bet mes jūs lenkiškai viskas vyksta, visi kalba tik lenkiškai, sako, viskas čia gerai, jo, viskas mes čia jūs priglaudėm, jo, bet jūs, nu, beveik, kad svoločiai, bet jūs iš mūsų Vilnių visgi atimėt tarpukaryje. Ir po to jie žiūri, kad jie kalba lenkiškai, bet yra antilenkiški, ar jie yra. Tai yra, nu, kitaip kalbant, tai jau trumpai senoviški lietuviai. Senoviški lietuviai, jo, senoviški lietuviai, tai va, jo, tai čia buvo Stelmachovskio, nu, šiaip jis dėliojo mintis gerai, nes buvo ir teisės istorikas, ir šita, tai čia va tokių visokių perlų galima pririnkti. Dar vienas jau toks perlas, nu, tikrai tą žodžio prasme, man atrodo, irgi mažai išeksponuotas, aš irgi čia nesu specialistas, kad per Kauną gelbėjusi, išliko gyva ir išvežė šeimą Aleksandrą Pilsudską su vaikais. Tai ten šiek tiek yra lengviau tą irgi nustatyti, bet tokio atskiro mokslinio straipsnio tai niekur nemačiau. Yra Mitkevičiaus epizodas. Jo. Bet yra Aleksandros irgi, Aleksandros Pilsudskos yra prisiminimai. Bet vėlgi, prisiminimai tai nėra dienoraštis. Tai tie prisiminimai po to jau buvo surašyti Londone. Bet ten, nu, vis tiek irgi yra gerai. Prisiminimai yra irgi. Ir viskas yra okai. Tai čia, manau, čia irgi, nu, nežinau, ir tie vaikai vėliausiai, tai ta Aleksandra, ji buvo labai stipriai jaunesnė už Pilsudskio. Tai dar Pilsudskio dukros visiškai ji neseniai tik mylė prieš 2-3 metus. Tai jie per Kauną, ko gero Kaunas, Ryga, Stokholmas ir iš Stokholmo į Londoną. Tai ko gero, tai čia viena iš temų galėtų kas nors čia nežinau, iš Lenkų dabartinių pilsudskininkų ta papasakot, ko gero, arba nežinau, iš anūkų, iš proanūkų, ko gero, gal šeimoje. Lietuviai galėtų geriau papasakot, jo. Tai šitas yra. Atskira po to šakatų visų istorijų, tai yra Vladislovo Anderso armijos sukūrimas Sovietų Sąjungos gilumoje. Tai čia pat yra ta nutraukėlė, kad prie Čerčilio sėdi Sikorskis ir sėdi Sovietų Sąjungos užsienio reikalų ministras Majskis. Liepos 30 yra pasirašyta sutartis, kad tie visi karo belaisviai iš Sovietų Sąjungos sudėties gali sudaryti armiją. Ir per Uzbekistaną, per Iraną gali iškeliauti, nu, per Uzbekistaną faktiškai, per Centrinę Aziją gali išeiti ir link Viduržemio jūros, dalis jų ten atsidūrė Palestinoje, dalis atsidūrė Beirute, tai ten čia atskira istorija, tai ta Anderso armija, kur irgi, nežinau, koks procentas, labai mažas, gal pusė, gal bet buvo ir lietuvių, kurie čia išsigelbėjo. Tai ko gero garsiausias čia lietuvis, tai vėlgi šiandien viską personalizuoju, tai buvo, padėkit man tą pravardę. Kėkštas, Adomavičius Kėkštas, kuris tarpukario Lenkijoje priklausė Lenkų komunistų partijai. Bet ta komunistų partija, buvo tikra komunistų partija, Stalinas jau uždraudė ir visus sunaikino. Ir jinai 36 metų veikė. Tai Kėkštas iškeliavo, nu ką aš čia daug pasakosiu, yra Malgožatos Kasnar knyga, parašyta be abejo iš literatės, iš literatūros istorikės pozicijų. Bet aš dar visgi svajoju, kad kas nors daug parašys apie Kėkštą grinai, apie jo tokį daugiau, tokia visuomeninė veikla, nes jau ne, ir tai, kad jis ir Pietų Amerikoje pabuvojo ir po to grįžo į tą socialistinę Lenkiją, čia irgi filmas.
čia irgi filmas. Tai vat, bet matot, dabar vėlgi, kaip ta Anderso ta armija, tai turėkime omeny, kad labai daug kas ten pakliuvo. Vienas dalykas, tai tie yra kariškiai internuoti, išvežti, kurie nebuvo sušaudyti Katynėje, bet dar yra dalis tų, kurie iš Vilniaus ir iš Kauno buvo įvežami 41 metų tuose trėmimuose. Taigi čia yra tiek linijų eina paraleliai ir iš Vilniaus ir iš Kauno ir jie po to kažkur ten susijungia ir kad čia nu, tikrai ne 45 minučių ir ne pusantros valandos čia aš tik manau, aš bent tokį savo vaidmenį šiandien čia matau, kad nustatytas linijas padaryt tam tikrą inventorizaciją ir po to kvies žmonės ir gilin. Tolab, kad, ką žinau, dabar tikrai ir Lenkai atidaro daug suranda ir daug visokių naujų dalykų ir tikrai. Tai žiūrėkit dar, dabar, jo, čia yra tie pabėgėliai. Čia, va, tarp kitų yra nuotrauka iš to plakato, kuri buvo pabėgėliai Vilniuje ir Kaune. Konferencija, kas aplankos. Jo. Dabar, čia irgi nesu specialistas, žinokit, bet šiuo metu Lenkai labai stipriai eksponuoja irgi, čia vėlgi yra vienu, dviejų metų laikotarpis, kai Lenkai labai stipriai bando parašyti, išleisti ir išpopuliarinti kuo daugiau ir knygų, ir straipsnių apie tą Riomerį arba Tadeušą Riomerį. Tai lyg ir čia galima būtų į tai žiūrėti ramiau, nu, bet kadangi iš Rokiškio rajono, tai kaipgi čia gali ramiai jį žiūrėti. Tai ta biografija, aš atvirai prisipažįstu, man jinai nėra stipriai pažįstama. Ir kokios jis yra dabar, kiek jis yra susigiminęs su Mykolu Riomeriu. Ir jis, kiek jis yra susigiminęs su kitų vienų Riomeriais, nepasakysiu, čia reikia klausti. Mykolas Mykolas, manau, perskaitys mums irgi pasakys. Taip va. Tai dabar, kodėl Lenkai dabar, aš žinau, gal aš ir kartoju žinomus dalykus, tai Riomeris šitas yra parodytas ir tame dokumentinėme filme gyvenimo vizos. Jis 1941 metais jis ambasadoriauja Tokijoje. 42. Taip. Ir jis... Kol respektuoja civilinę vyriausybę Japoniją. Taip, maždaug taip. Jis po to jis trumpai yra Londone, nežinau, gal net po to kažkiek ir Prancūzijoje, bet po to jis dirba, dar aktyvus yra ir jis yra Kanadoje. Bet irgi žinau, kad anūkai, proanūkai, kad jie visi viskas okėja, jie tą Riomerių tradiciją. Nežinau irgi, kaip jis, negaliu pasakyti, ko gero jis, nes tada dailininkė irgi, man atrodo, Kanadoje gyveno Riomerytė, kaip jos jis, Sofija. Jo. Ir Briuselėje dar neseniai gyvas buvęs dar vienas. Džėjus Riomeris, tas, kuris čia buvo irgi atvindavo. Tai, su jo buvo susikęs gal prieš 3 metus. Tai ko gero, aš galiu tik kažkokią hipotezę kelt, kad jis ko gero, kas tai yra kalbas, jis tikrai žinojo ir gal net ir gatvių sandarą žinojo. Nors jis jau gimnaziją baigė Riomerį, jis jau gimnazija baigės yra Krokuvoje, tai iš Rokiškio rajono, aš žinau, ir kokiais keliais jie persikėlė į Krokuvą. Bet jis po to lyg ir čia turėjo irgi ryšių su tarpukario Lietuva. Nežinau, bet čia yra atskiras kelias ir žinau, kad Lenkai dabar labai aktyviai dirba iš
tam filme jis irgi yra ten trumpai parodytas, jeigu atsimenat. Bet čia irgi yra toks šiek tiek irgi lietuviškas pėdsakas. Nežinau, irgi gal reikia dar sykį peržiūrėti Mykolo Riomerio dienoraščius, gal nes vis tiek Mykolas Riomeris buvo be galo aktyvus 39-ais, nu iki pat mirties. Tai gal čia dar gal kažkas sueis, gal